Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių partijos skyriai pradeda kelti kandidatus į partijos pirmininkus. Rinkimai yra numatyti kitą mėnesį kovą ir Visagino skyrius jau pirmasis iškėlė kandidatą ir pasiūlė perrinkti dabartinį lyderį, užsienio reikalų ministrą Gabrielių Landsbergį. Seimo rinkimuose partija į sėkmę atvedusi nepartinė. Dabartinė premjerė Ingrida Šimonytė yra sakiusi, kad pirmininko rinkimuose nedalyvautų, bet gal ir nereikia, nes pagal naujausias partijų populiarumo apklausas konservatoriai vis labiau atsiplėšia nuo valstiečių. Kalbuosiu su Karo akademijos profesore politologe Jūrate Novagrockė, nesveiki. Labai diena. Jūrate, naujausi partijų reitingai, kuriuos skelbia portalas Delfi, o atliko Spinter tyrimai, rodo, kad konservatoriai, net ir atmetus visas paklaidas, vis labiau atsiplėšia nuo antroje vietoje liekančių valstiečių. Ar tai yra geras ženklas dabartiniam lyderiui Gabrieliui Landsbergiui, ar vis dėlto gali būti, kad atsiras rimtas kandidatas, kuris mes jam iššūkė? Na, iš tikrųjų, reitingai yra palankus konservatorių partijai ir atotrūkis jau matyti tarp valstiečių ir žaliųjų, kuris nebuvo toks ryškus tiek vasaros reitinguose, tiek per pačius rinkimus, kur, tarkim, daugiamandatėje rinkimų apygardoje konservatoriai gavo 24% su trupučiu, o valstiečių žaliųjų partija 17 su viršum. Tai vat iš tikrųjų matyti, kad smunka tiek vieni, tiek kiti reitingai, bet aš juos siečiau ir su tuo, kad vienas vertinimas yra pačios vyriausybės darbo ir tas Šimonytės faktorius čia buvo labai svarbus, o kitas yra pačios partijos. Tai aš manau, kad partijos šitas vertinimas yra labai sėkmingas, taip, girdžiu. Labai sėkmingas, o jūs negirdit? Girdim, ponia Novagrockė, neteskite. Yra labai sėkmingas partijai, tikrai, na. Taip, aš manau, kad labai palankus yra ir, na, ir tai kandidatūrai Gabrieliaus Landsbergio. Tas naujausias apklausas žmonių, kurie teigiamai arba labiau teigiamai vertina premjerės Ingridos Šimonytės vyriausybės darbą, yra panašiai tie, kurie vertina neigiamai arba labiau neigiamai. Na, skaičiai ir procentai yra labai panašūs, kai darbą pradėjo Sauliaus Skvernelio vyriausybė. Kaip jūs suprantat, ar vis dėlto tai geras vertinimas ar galėtų būti geresnis? Aš pirmiausia siečiau su kontekstu, tai yra pandemijos kontekstu. Ir iš tikrųjų mes matom visuomeniai tokį susiskaldimą, kuri dalis labai palaiko, visuomenės palaiko ribojimus, vyriausybės pastangas vienai per kitaip valdyti pandemijos tokius iššūkius. Ir kita pusė matom visuomenės, kuri na, priešinasi arba bent iš tikrųjų bent jau pradeda niurzgėti, nes iš tikrųjų visuomenė pavargo. Tai aš manau, kad tas dabartinis vyriausybės reitingas 42 prieš maždaug 42 blogiau vertinančius yra iš tikrųjų labai neblogas, nes reikia turėti omeny, kokiomis aplinkybėmis sunkiomis, įtampos sąlygomis dirba šiuolaikinė vyriausybė. Tačiau vis tik tai turėtume palaukti galbūt ir paskesnių mėnesių, kai iš tikrųjų toks ir medaus tas vadinamas mėno praeis, nes vis tik tai labai neseniai vyriausybė dirba, jinai gauna visada kreditą naujai pradedantį dirbti. O kaip toliau seksis, vėlgi parodys turbūt tolesni reitingai, vertinimai ir kaip seksis šitai vyriausybei dorotis ir su kitomis problemomis, ne vien pandemijos. Pastarąsias porą savaičių yra paštrėjusios diskusijos, kad vyriausybės vadovas, premjeras turėtų važiuoti į Europos vadovų tarybos susirinkimus, kur yra sprendžiami ne tik užsienio politikos ir saugumo, bet ir vidaus reikalai. Ir karščiausia tema, aišku, yra vakcinacija, tačiau prezidentūra šiandien sakė, kad tos tvarkos nekeis. Premjerė Ingrida Šimonytė taip pat yra minėjusi, kad visą informaciją ji turi ir nemato reikalo būtinai važiuoti ji. Ką manot jūs, ar turėtų pakaitomis važiuoti, arba vis dėlto premjeras važiuoti ten, kur yra sprendžiami vidaus politikos klausimai?
Na, ko gero, gražiausias mostas iš prezidentūros pusės būtų pasiūlymas dalintis vizitais. Tai yra, kai sprendžiami, kad ir vakcinų, tarkim, pirkimo klausimai, kur yra labiau susiję su vyriausybės veiklos prerogatyvomis, ir tiesiog siūlyti, kad tada važiuotų ministrė pirmininkė. O visais kitais klausimais važiuotų prezidentas. Tačiau turėkime omeny ir tokį dalyką, kad vis tik tai šiais laikais vidaus ir užsienio politika yra labai persipinusi. Ir kai čia bandoma kalbėti ir skirti, reiškia, labai tą konkrečią kažkokią ribą tarp užsienio ir vidaus politikos, tai vėlgi tai yra labai susiję. Ir apeliavimas, tarkim, į konstituciją, į konstitucinio teismo vienokius ir kitokius išaiškinimus, vėlgi reikėtų žiūrėti labai atsargiai, nes vis tik tai nėra visos konservatorių partijos, o tai yra, na, tokia dalies galbūt konservatorių iniciatyva bandyti išsiaiškinti šitą statusą. Tačiau, na, taip susiklostė tradicija ir, tiesą sakant, taip sakant, valdžias į savo rankas perėmė Grybauskaitė 2009 metais. Tai, vat, sakau, tai būtų tiesiog labai gražus bendradarbiavimo tarp su vyriausybės ir prezidentūros žestas, jeigu kartais būtų siunčiama ir ministrė pirmininkė į tuos susitikimus. Užsiminėte, kad vidaus ir užsienio politika yra persipinusi ir tikrai ypatingai šiuo metu, kada yra daug kalbama ir apie karantino atlaisvinimą, ir apie vakcinų būtinumą. Ar tuo jūs paaiškintumėt ir, na, tam tikrą konkurenciją kartais juntama dėl komunikacijos, nes dabar apie tai komunikuoja ne tik vyriausybė, bet labai daug komunikuoja ir prezidentūra, ir dar įsijungia ir Seimo pirmininkė. Ir ypatingai vakar, tarkim, buvo situacija, kada prezidentūro žinutė apie tai, jog reikėtų atlaisvinti verslą, nes epidemiologinė situacija leidžia, išėjo anksčiau, negu išėjo premjerė ir pasakė, kad taip mes verslą laisvinsime, nors ekspertai nei praėjusią savaitę, nei šią savaitę tam laisvinimui vis dar nepritarė ir premjerė pabrėžė, kad vyriausybė prisiima riziką, nepaisydama ekspertų rekomendacijų, kol kas nieko nekeista. Na, čia labai daug klausimų viename. Ir iš tikrųjų, pirmiausia, atlaisvinimo arba iš viso pandemijos valdymo klausimas yra kompleksinis. Ir tai, kad buvo, tarkim, iš tikrųjų prisimta rizika ir politinė atsakomybė nuo kitos savaitės atlaisvinti kai kuriuos verslus, leisti, tarkim, kirpyklom grožio salonams dirbti ir kitiems smulkiesiems, kai kuriem vienai per kitai pradėti veiklą, yra susijęs su tuo, kad ne visada ekspertai turi arba ekspertų nuomonė turi vyrauti. Nes vis tik tai reikia labai kompleksiškai žiūrėti šitą problemą. Jinai apima visus praktiškai aspektus ir, aišku, pirmiausia, ekonomika. Ir ta ekonomika susijusi su socialinė būklė visuomenės, su kokybė, gyvenimo kokybė. Ir dėl to nori, nenori, iš tikrųjų reikia tam tikros rizikos žengti vienokį ar kitokį žingsnį. Dabar, jeigu kalbėti apie pačią komunikaciją, kaip jūs klausėt, iš tikrųjų labai keistai atrodo, kai komunikuojama iš, nu, tarkim, netgi iš keturių aš suskaičiavau pozicijų. Vienas dalykas prezidentūra, antras dalykas ministrė pirmininkė, trečias dalykas Seimo pirmininkė ir pagaliau ministrė Armonaitė, kuri vienai per kitaip, jinai, reiškia, atvirai išsako nuomonę, kur likti reikėtų laukti, tikėtis vyriausybės konsensuso, tai yra bendro sprendimo. Kalbant apie Čmilytę, tai toks irgi panašu, kad prezidentūra išnaudoja, pasikviesdama atskirus atstovus valdžios vienai per kitaip ir lygtai tokiu būdu galbūt, nežinau, ar tai yra iš tikrųjų sąmoningi žingsniai, ar tai yra pakankamas, na, toks įrodymas susirūpinimo visą susidariusią situaciją, bet nori, nenori, toks pleištas liktai kuriamas tarp koalicijos partnerių. Ir vat tai, kad prezidentūra
tarsi kartais anksčiau pareiškia vienus ar kitus dalykus, kurie jau buvo žinomi ir viešai skelbti iš įvairių kitų tribūnų, taip sakykime. Ir tarsi pakartoja, tai iš tikrųjų kartais peršasi, kad tai viešųjų ryšių kompanija, o nenoras bendradarbiauti ir iš tikrųjų kartu visiems susėdus labai rimtai susiimti ir spręsti Lietuvai, valstybei svarbiausius klausimus. Dėkui, tai buvo Karo akademijos profesorė, politologė Jūratė Novagrockienė. Ačiū Jums už skirtą laiką.